Sveikos mielosios, kas manęs dar nepažįsta, norėčiau labai greitai prisistatyti. Esu Orinta Danielė, BeMomBeFit puslapio įkūrėja. Vienas laukiu begalės jūsų laiškučių su vyriausiais klausimais, bet vienas dažniausiai pasikartojančių yra kaip atsisakyti saldumynų. Atsakymas labai paprastas. Atsisakyti jų nereikia, tai reikia išmokti juos pasigaminti truputėlį sveikiau. Ką mes šiandieną ir darysime. Taigi jūsų balsavimo sprendimu nugalėjo morkų pyragas. Mūsų pyragėlį reikės žinomų morkų, 600 gramų, 4 kiaušinių, 60 gramų kokoso aliejaus, medučio. Metų naudosime pagal tai, kokią saldumą pyrago norite. Šaukštą 2 ar 3. Žinokite, aš naudoju šitą labai labai skanų kūrų ir minkštą kreminį medutį. Būtinai paragaukite, kas nebandėte. Toliau mums reikės sėklyčių. Sėklytės galite naudoti įvairiausias, kokias tik jums patinka. Būtent aš renkuosi šitą mišinuką, į kurį įeina saulėgražų sėklos, moliūgų sėklos, sezamo sėklos ir sėmenis. Mums reikės 200 gramų sėklyčių. Toliau mums reikės avižinių dribsnių. Galite naudoti avižų miltus, ar galite dribsnius tiesiog sumalti. Šį kartą aš dribsnius malsiu. Ir mums reikės 200 gramų. Toliau mums reikės prieskonių. Kom šitas pyragas yra ypatingas, tai būtent savo prieskonis. Vienas iš jų yra muškatas, o kitas yra prieskonių mišinukas, į kurį įeina cinamonas, kalendra, gvazdikėliai, pankolis, imbieras ir lauro lapai. Šis pyragėlis pasigamina labai labai greitai. Taigi, imame bliūdelį, mušame kiaušinius, toliau dėsime medutį. Kaip ir minėjau, medaus dedame pagal skonio. Kadangi mes nesam labai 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 saldumynų mėgėjai, tai aš dėsiu vieną tokį labai didelį šaukštą. Medučio. Taip. Medutį su kiaušiniais išplakame. Plakame tik tiek, kad tolygiai pasiskirstytų medus. Tada labai greitai ištirpiname kokoso sviestą. Kokus aliejų. Jį galite tirpinti bliūdelyje ant garų, arba greitesnis variantas, kurį aš šį kartą pasirinksiu, yra dėti į mikrobangų krosnelę. Nusistatom 30 sekundėlių, kol aliejus mums tirpsta, beriam sėklytės. 200 gramų. Ir mums reikės avižų miltų. Arba, kaip minėjau, galite dėti cielas avižas. Avižų dribsnius. Mums reikės 200 gramų. Jeigu masė gausis per tiršta, galite įpilti truputėlį augalinio pieno ar įdėti natūralaus jogurto šaukštą ar du. Ar įmušti papildomą kiaušinį. Avižų miltų aš niekada neperku. Jeigu turite namuose blenderį, labai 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 geras ir patogus dalykas, su kuriuo per 20 sekundžių galite pasidaryti avižų miltus. Beriam viską į savo masę. Ir gerai išmaišom. Kol morkytės tarkuosim, mūsų avižos išbrinks kiaušinyje.
toliau. Tarkuosime savo morkytės, kol avižas brinksta. Taip, šiam pyragui aš morkas tarkuoju per stambę tarką. Truputėlį bus treniruoti rankoms. Taip, kitas sutarkuotas. Aš jas dar truputėlį pasmulkinu su peiliu, tiesiog taip pakapoju. Iš tikrųjų, šį piragą gal galima gaminti morkas tarkuojant ir su smulkė tarka. Aš tarkuoju su stambė, bet dėl to, kad smulkės neturiu. Taip, pasmulkinam. Ir dedame į savo pabrinkusias, matot, kaip išbrinko avižas kiaušinėje. Taip, į visą šitą masę dedame savo morkytes. Visas. Ir toliau dėsime prieskonių. Prieskonių vėlgi dėkit pagal skonį. Vienas esame individualus ir iš rankos. Aš visą laiką prieskonius beriu iš akies. Nepagaliu. Kuo daugiau, tuo skaniau. Prieskoniukų. Muškato. Ir nepamirštam savo kokosų aliejus. Ir viską labai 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 gerai išmaišom. Toliau dedame į kepimo skardą. Aš visą laiką naudoju silikoninės skardas dėl to, kad jos labai lengvai išsiplauna ir iškeptas pyragas visą laiką būna labai labai gražios formos ir labai labai gražiai išsijama. Taigi dėsime pyragėlį į formytes. Nežinau, čia man viena ar dvi gausis. Greičiausiai, kad tik vienas. Ne, gal ir daugiausias. Taigi, visą šitą savo šedevrą mes dedame į 200 laipsnių įkaitintą orkaitę. Temperatūrą aš truputėlį primažinsiu iki 170 ir keps šitas pyragėlis maždaug apie 40 minučių, priklausomai nuo orkaitės pajėgumo. Vienas pyragėlis ir palyginam greitai antrąjį. Su tokia šeimyna su vienu pyragėliu niekaip man. Taip, ir dedam antrą. Na, o kol pyragėlis kepa, labai greitai susitvarkom. I like to move it, move it. You like to move it.
girls, man. I love her, all the girls. I love to move their body. When you move your body, you know, move it nice and sweet and sassy. Ką gi, pyragėlis jau tikriausiai iškepęs. Bėgame žiūrėti, kas gavosi. Visi namai tiesiog kvepia. Atle. Pyragaitis. Kaip minėjau, šitas silikoninės formytės tiesiog nuostabės. Su jomis taip lengva išimti iš viską. Ir... Opa. Na štai, mūsų puikusis morkų pyragėlis. Sirieks. Visas karštas ir kvepintas. Skanaus. Išbandykit receptuką. Tikiuosi patiks. Lauksiu atsiliepimų ir nuotraukyčių. Iki greito.